Visų pirma, labai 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 ačiū už viską. Prašau. Aš gal greitai papasakosiu visiems, kad jau senai aš turėjau tą rūbo idėją, bet ir vis pagalvodau apie tai praeitie tiesiog, taip hipotetiškai, teoriškai, bet aš vis pagalvodau, o kaip man tai techniškai gyvenyti, iš kur aš rasiu kur nors žmogų, kuris galėtų tai gyveninti ir galėtų tai profesionaliai gyveninti, ir man jis tada būdavo tokia mintis, kad kaip. Ir kažkada aš pagalvojau, nes jau vis tiek metai po metų, žinau, kaip tavo karjera vystosi, ir aš pagalvojau, o gal vieną dieną galėsiu paprašyti Andrius, ir kai mes pakalbėjom ir tu sutikai, ir dar paaiškėjo, kad turi praktikos įvairiausios, bet ir netgi darbo su panašia kryptimi rūbų. Stilistika panašia. Mhm. Tai man iš viso buvo ženklas, kad čia taip ir turėjo būti. Tai norėjau kaip ir panam paklausti tavęs, kokios visgi, kaip tas procesas kūrybinis ėjosi, kas nuo ko viskas prasidėjo ir kokias mintis kilo ir kaip, kokie momentai įsiminė kūrent šitą rūbą. Rokai, tai žinai, kaip viskas prasidėjo. Be vakarieniaujant, pagaliau po 13 metų ar 14, nežinau, susitikus. Tai mane iš tikrųjų labai inspiravo tie mūsų pokalbiai apie tą visą filosofiją, žinai, mūsų gyvenimo. Ir kai tu pasakai, kad tau reikia vizualizacijos, tavo kažkokios idėjos, o aš tas žmogus, man, žinai, beliko tik įgyvendinti. Kaip ir pasminėjai, aš tikrai nemažai laiko dirbau su panašios stilistikos drabužiais, su panašios filosofijos, nes vis dėlto tas miesto karys man visada buvo kaip inspiracija. Tai aš tiesiog, žinok, užsidegiau noru imti ir padaryti. Ir pasakiau tau apie tai. Ir pas procesas, jisai, žinai, kai dažnai kalbam apie kūrybą, tai atrodo, čia reikia laukti mūzas. Nereikia jas laukti, reikia imti ir daryti. Tai man tavo inspiracija buvo labai aiškiai duota. Ir kas dar labai labai faino buvo tai, kad tu man atsiuntei savo eskizą. Ir aš galvoju, nieko savo, žinai. Pirmas toks, žinai, emocija tokia buvo, kad nieko savo, ateina, supranti, ir duoda man dizainerį eskizą su schemose, hashtagais, įdėtais ten, nu, bet tas pasirodė labai faina dėl to, kad tu jau žinai kaip ir ko nori, bet mano darbas buvo viską gal sukonkretinti ir, aišku, įdėti savęs, savo kažkokią emociją, savo matymą, tai aš taip ir padariau, tai procesas ir buvo toks, kad eskizas, dar truputėlį pasitarėm, juk mes pameni, panagrinėjom kažkokius konkrečius pavyzdžius, kas yra labai, manyčiau, į naudą ir pakankamai profesionalų pažiūrėti, ką daro kiti. Ir labai man smagu, kad mums tapo tas matymas, ta vizija. Tai aš nupaišiau tau fainus eskizus, kas man buvo tikrai begalinis malonumas, aš mėgstu piešti. Ir dar kartą pasitvirtino, kad ta pirma emocija, kurią tu sudėdi ant popieriaus, yra teisingiausia. Ir jeigu pameni, kai aš tau sunčiau variacijas, man sakė, ne, Andra, grįžkim prie pirmo. Nors bandžiau išgirsti tavo komentarus, padarykim tą, padarykim maną, bet aš gal truputėlį jau, žinai, dėl patirties, ne, turėsim taip. Ir, žinai, Rokai, ką aš matau šiandien, man tai yra toks... Tikrai labai labai geras emocijas ir, ir žinai, kurėjui pamatyti rezultatą, kur 110% pasiteisina, yra tikrai laimė. Super. Man džiugu, kad paminėjai tą istoriją, tą momentą, kai man parodė pirmąją eskizą ir mes po to diskutavom daug apie tai, kad man, kadangi aš jau senai turėjau to rūbo idėją, ir buvo tam tikrų pas mane idėjų, prie kurių aš buvau prisirišęs ir aš supratau, visada gyvenime būna tokių momentų, kur kai mes turim kažkokią įsisenėjusią idėją, mes kartais sunkiai paleidžiam, čia kaip tas sako, kad turi ištuštinti savo padelį, kad galėtum įpilt naujos, nes arbatas, nes kas iš to, kad tenais jinai vis susens ir man prireikė tos akimirkos, kur aš sustor ir suvokiau, palauk, Rokai, Andra puikiai žino, ką daro, aukščiausio lygio ekspertė, mano idėjas yra tik mano idėjas, ir bet to pačiu metu buvo pas mus ir ta tokia kaip sintezė, alchemija, kur matomai tu ne tik išgirdai, ką aš sakiau, ko aš norėjau, bet ir visiškai pakėlė tą į kitą lygį,
kur man galiausiai buvo ir toks atradimas viso to proceso metu, kad bet kai yra ta alchemija, kai arba skaitai dirbant su žmogumi, kuris puikiai išmano, ką daro, ir susijungia kažkokia idėja su ekspertize, atsiranda toks tarsi, tas vienas plus vienas lygių trys, kur, ar dešimt, kur visiškai perauga tai, kur aš, kaip ir minėjau vienam iš mūsų pokalbių, kad ir ką aš būčiau pats bandęs, sukūręs, įsivaizdavęs, niekada nebūčiau galėjęs vienas pats be to pagalbos įsivaizduoti, kad taip gerai gali būti, ar kad tokių elementų gali būti. Tai čia visiškai perugo į sekantį lygį, kaip sakau, ta alchemija, kur iš dviejų objektų buvo kažkas šimiai geresnė sukurta. Tai bet aš žinok, vienas džiugės, plus vienas lygių trys yra visiškai teisinga formulė, dėl to, kad aš esu tik kūrėjas. Ne tik, bet aš esu tik kūrėjas. Ir aš sakau, aš neturėdama Aš galiu nupiešti, aš galiu su tavim padiskutuoti, aš galiu ten, žinai, pasvajoti ir taip toliau, bet yra dar techniniai niuansai. Ir tikrai, Neringa dabar mane girdi, bet aš tikrai labai, labai labai džiaugiuosi, kad yra Neringa, kuri įgyvendina mano visus išsigalvojimus ir jinai tikrai tas žmogus, kur sako, žiūrėk, darom taip, darom manaip, čia bus geriau, čia bus fainiau ir tai manęs visiškai neužgauna, kaip kurie mane pakelia į kitą lygmenį ir aš tikrai esu jai labai, labai dėkinga ir kai aš šiandien atėjau ir sako, žiūrėk, džinsai, aš noriu tokių džinsų, čia ištabėm su enzimais, čia tą padarėm. Ir man va čia, žinai, yra tas toks emocinis tas pasitenkinimas. Ir kai tu sakai vienas plus vienas lygų trys, tai taip būtent ir yra, žinok. Aš tik tais kurėjas, bet yra tos rankos, kurios viską padaro. Juk man negėda pripažinti, kad čia tikrai ne aš tas visas siūles nusivau, sukirpau, visas... Aš tik, žinai, žiūriu ir sakau, žinai, man patinka siluetas arba žiūri geros proporcijos, ten tekstūrų derėjimas. Tai taip, bet kas visą tai padaro apčiuopiamų daiktų, tai yra mano Neringa ir nu, tikrai aš be jos tai jau. Tai kadangi aš pats oficialiai to nepaminėjau, gal galim oficialiai paminėti Neringos. Aš manau, kad net būtina yra, užtenka slėptis ir užtenka vynioti vatus. Taip, tai realiai šitas procesas, kaip jis, ne tik mes dviese buvom, galiai trys žmonės, tai gal gali trumpai pristatyti Neringą. Neringa, visų pirma, yra mano draugė. Yra profesionali konstruktorė, siuvėja, kartais dizainerė būna. bet tuo pačiu tikrai aš ją pasitikiu. 100% pasitikiu, 110% pasitikiu. Aš galbūt kartais galiu pamiršti atvykti primatavimą, bet jinai man sako, žinai, nieko tokio, aš tu viską nufotkins ir atsikusiu. Ir tada tu supranti, kad va čia yra tavo komanda, kuri irgi mane ištiko visiškai netikėtai. Ir aš galvoju, kad čia viskas, žinai, tie visi geriausi dalykai, kurie įvyksta gyvenime, įvyksta tada, kada tu esi geriausiai tam pasiruošęs. Taip Neringa, iš jogos abi išmokom. Ir, nu, tik tai reikia jos pamatyti ir jiems nesipriešinti. Tai vyksta, žinai, tam tikrų pokyčių, nes mes susitikom visai kitoj komandoj. Ir ta komanda mus galėjo tiesiog išskirti, atskirti, bet taip įvyko, kad, nu, vat, mes sėdim kartu ir mus jungia tam tikri projektai, per kuriuos mes, man atrodo, daugiau mažiau save atrandam. Jinai netrukdo man ir aš netrukdau jai. Bet taip gaunasi, kad va, tie dalykai, kuriuos mes padarom kartu, yra tikrai patys geriausia. Tai čia linkėjimas, man atrodo, visiems susirasti savo komandą, kokiam lygmenynai bebūtų. Nežinau, darbiniai srity, asmeniniai srity, mums reikia komandas, nes tu žinai, kad Homo sapiens išgyveno tik todėl, kad būrėsi į komandas. Tai va. Ir paskutinis mano klausimas dėl to funkcionalumo. Tai gaila, kad paskutinis. Žinau, bet aš jeigu neturėčiau bėgti, tai būtų daugiau. Dar trumpės. Nu ir šitas jau vien jau gali būti ilgas. Tai tas funkcionalumas, nes tikrai buvo daug idėjų įdėta, kad tai nebūtų tik rūbas, bet kaip ir kalbėjom, kad tai jį galima nešioti 100 skirtingų būdų ir jis kiekviena detalė turi savo funkciją. Tai gal gali šiek tiek pristatyti keletą tų funkcijų. Tai aš kaip dizaineris drabužių pirma, aišku, žiūriu kaip į kažkokią tai funkcionalų daiktą, ar ne? Pirmas
kas mums rūpi, tai tokia kaip apsauginė funkcija. Nu, tarsi mes nebūtume nuogi ir mes nesušaltume, pavyzdžiui, ar ne? Tai čia pas paprasčiausias. Aišku, man visada rūpi patogumas. Juk ir iš mūsų pokalbių, aišku, kodėl tu nešioji vienokis ar kitokis drabužis. Ir aš neturiu jokio tikslo įtikinti, kad, žinai, nešioti balerinos batelius yra taip patogu. Nu, tai aš iki galo, prisipažinsiu, aš tikrai iki galo nežinau šito tavo kostiumo, ar kaip čia jį pavadinti, tiksliau tos filosofinės visos dalies, bet gal man jos ir nereikėjo, nes jeigu man būtų jinai mirtinai svarbi tam, kad aš tau nupiešiu, ją, na, aš būčiau jos išklausus ir tu man būtum pasakojęs ją ilgai ir įdomiai, bet aš padariau tai iš jausmo. Aš tiesiog išgirdau keletą tokių inspiracinių žodžių, kuriuos aš galbūt supratau taip, kaip man reikėjo, bet čia turbūt čia taip turi būti, žinai. Ir tiesiog sakau, vat man susidėjo tokia drabužė. Man labai kaip dizaineriai rūpėjo, man pačiai labai įdomi tekstūrų dermė, ar ne? Aišku, ta pati funkcija, nu, tai kaip aš ir sakiau, ta apsauginė, ar ne? Nu, tai aišku, jinai tokia yra. Bet toliau patogumas, visos kišenės, patys audiniai, tiek patys džinsai, į kuriuos tu pradžioj žiūrėjai, pameni, ne, džinsai. Tai mane iškastina. Nes mes visi turim tą tikrai vienokios ar kitokios aplinkos ar situacijų suformuotą požiūrį, kad tas daiktas man ne. Nors tu nežinai, kad jis gali būti geresnis. Taip. Ir čia buvo visai faina tau įrodyti, kad, žinai, tie džinsai gali būti tokie fainus, tokie superiniai, žiūrėk tavo tas visos ar ne detalės funkcinės dėtos, jos tau netrukdo judėti, tas pats minkštintas džinsas, kuris įgavo ir estetinį visai kitą pavidalą. Tai, sakykime, arba ta pati apatinė palaidinė, kaip jinai, tu pats sakai, mėgsti šilumą. Man iš karto noris, atrodo, tavai vilkti tokį minkštą rūbą, bet tuo pačiu ir išlaikant tą vyriškumą, to kario kažkokią tai inspiraciją paliekant. Lygiai taip pat ir tavo švarkas yra sukurtas ir pasiūtas iš neopreno, kas yra, nepasakysi, kad čia kažkas super technologinis kažkoks audinys, bet jis stilistiškai šio laikiškas jis yra. Bet lygiai taip pat yra trikotažas ir jis tau leidžia judėti, nors pažiūrėjus iš šono į tave, tu nepasakin, kad čia jau taip viskas minkšta ir labai taip švelnu. Tai visos detalės, kurios sukurtos, jos sukuria tikrai tokio vyriškumo, žodžiu, duoda visam šitam. Tai ta funkcija, žinai, nors aš, paaiškiai, kūriau tau šitos drabužius, aš nekūriau švarko, nekūriau kelnių atskirai, nekūriau palaidinės. Man rūpėjo savo sukurti kostiumą ir iš tikrųjų, aš ko gero taip ir pavadinčiau, čia yra kostumas, tarsi kažkokio tai filosofinio personažo. Aš kaip ir sakau, kalbu labai abstrakčiai, nes nežinau iki galo tavo idėjas, bet man tu, ir visų mūsų pokalbių, bet man tu esi filosofinis personažas, bet gerąją prasme, žinai, kur toks į labai traukintis ir ko labai norėjosi, kad tas visas kostumas jis turėtų paslapties daug. Nes mus ir žavi, ne kažkokie atvirumai, ne kažkokie super aiškus dalykai, ar ne, bet tas ta kažkokia paslaptis, kuri ir žinai priverčia atsisukti, pasižiūrėti, užklausti. Va, tai čia turbūt dar viena funkcija. Taip. Buvo tokia, žinai, iki galo neatskleista drabužio funkcija, kas ir yra turbūt įdomiausia, nežinai, nes ir šiuolaikiniai visuomeniai tas drabužių pirkimas, mes nebeperkam arba nesiuom drabužio, kuris būtų tiesiog drabužis. Mes iš tikrųjų perkam istoriją, kuri yra už to drabužio. Tai aš manau, kad už šito kostiumo labai įdomi ir graži istorija, ir kurią tu man reikia gal vis tiek papasakosi kažkada. Ir žinai, kai mes pabandysim paieškoti atsakymų, kaip man pavyko atsakyti tavo man skirtą užduotį. Aš greitai dar pridėsiu taip pat mintį, labai patiko, ką sakėjai, ir dėl tos simbolio, dėl tos reprezentacijos, istorijos, aš praeitį darydavau klaidą, kur aš pirma reikia pavadinimą sugalvoti projektui, o tada visas projektas bus puikus. Ir galiausiai aš supratau, kad kartais yra svarbiau netgi patį projektą pradėti gyveninti ir pamatyti, kaip tas pavadinimas gimsta ir ta istorija gimsta. Ir dažnai būna tai koja į koją, bet man tas pats patinka ir čia, kad tai nebuvo tikslas, kad iš karto, vat, mes iš karto tiksiai žinom, bus taip ir taip ir taip, ir čia padarysim, čia bus tokia istorija, bet vietai to tu puikiai mane pažįsti, mes vienas kitą gerai pažįstame ir iš tų fragmentų, ką mes kalbėjom, tas jausmas buvo svarbesnis už tą konkrečią kažkokią labai labai dėžutį įdėtą idėją,
Ir dabar kaip tik yra erdvės, jau jis skleidžia tą iš savęs, tas kostiumas, tą savo mintį, bet taip pat yra erdvės tą istoriją įsirašyti jį, vietoj to, kad tiesiog, bet yra taip ir viskas. Taip, man paminėti dar tai, kad tavo eskizas buvo, žinai, aš pažiūrėjau ir galvoju, ne, padarysiu kitaip. Na, žinai, kas, aš to kaip ir sakiau, kad dažniausiai va, dirbant su klientais, tas ir pasiteisina, ateina jie su vizijom, tikrai, kad va, nori to, ar nori čia taip, ar kažkaip. Ir kai aš tarp eskizų, žinai, įdedu vieną tokį, kur... Mano čia, taip, čia mano vizija. Ir dažniausiai sako, šitas, būtent šitas. Taip. Tai vat, čia dar kartą aš taip pasitikrinau. Čia buvo mažas testas, žinai, taip. Kaip, vat, kaip iš tikrųjų tai veikia. Ar čia tokie įdomus labai dalykai, žinai. Tai vis dėlto fainai, kad tu leidai man, žinai, Andra, daryk tai, nes tu tai žinai geriau. Ir fainai, kad paleidai tą savo tokį nusiteikimą ir tą tokį tarsi suprojektuotą rezultatą. Nes aš tik tai ta būčiau tik vykdytojas, žinai. O to noris šiek tiek daugiau kartais. Ir aš manau, kad ta laisvė, kurią tu suteikiai, leido sukurti tą tikrai labai labai fainą rezultatą. Ir aš tikiu, kad tas rezultatas, jis turės dar kitą rezultatą. Žinai, čia toks testinumas, nesibaigiantis projektas. Na ir paskutinis tas dar vienas klausimas. Tai iš karto į ateitį tiesiog įdomu dėlį paminėtai, nes mes jau padiskutavom, kad galbūt greičiausiai kažkam pasirodys ta visa kryptis, tas drabužis įdomus ir yra tikimybė, kad kažkam norėsis taip pat tavo pagalbos įgyveninant, ar jūsų pagalbos įgyveninant savo viziją, savo idėją, tai ta galimybė yra. Bus galima galbūt. Yra ir bus. Aš manau, taip, žinai, dauguma, aš taip pat galvoju, kad dauguma dalykų mes gyvenime turėtume daryti iš jausmo. Visa dažnai yra smegenis ir širdis. Tai aš čia į šitą projektą įdėjau 20% smegenų ir 80% širdies, nes viskas vis tiek daugiau norėjau daryti iš jausmo. Tai aš manau, kad ir šitas projektas, nežinai, čia iš diskusijų dažniausiai kyla tie teisingi atsakymai. Labai tikiu šituo kostiumu, labai tikiu tavim, tik tu įdėvėsi. Nu, toks, žinai, gaunasi, tikiu, nes tikiu. Ir jeigu taip nutiktų, kad surastų kažkoks noras didesnis, platesnis, tai daryti, tai mes už, nes rankos tam išskirtos, galvas tam išskirtos. Nes kažkaip, žinok, mes ir kažkada esam pašnekėję su Neringa, bet ką mes iš jausmo norėtume daryti, ir visada buvo tas toks, žinai, kažkokie vat, su vyrais, fūvai, nu kažkas tokio, žinai, tai aš tai tikiu, kažkaip, kad kažkas įvyks.